Krūminės planetos sistema išsidėščiusi pačiame kosmoso centre, kadaise įvykusio didžiojo sprogimo ir visatos užgimimo taške. Nuo tada visi kvapą gniaužiantys įvykiai nutinka būtent čia. Kažkada krūminės ramybė drumstė įvairiausių pavergėjai ir užkariautojai. Ką padarysi? Visatos centras. Tačiau kaip besistengtų, agresoriams šioje planetoje nesisekė. O žlugus demoniškųjų atėjūnų misijai, visokio plauko perėjūnai kareivos didžiausių lankų aplenkdavo krūminės planetą. Taigi, ilgą laiką vietiniai gyventojai gyveno savo malonumui. Vienintelis jų rūpestis buvo krūminio vandens paieškos. Nevargindami savęs nykiais būtiniais reikalais, jie aukštai iškėlė galvas, naudojosi jiems teikiamomis motulės krūminės gėrybėmis. Kas yra krūminis vanduo, vietinių gyventojų meiliai vadinamas krūminuke, žino visų galaktikų gyventojai. Šis vertingas skystas mineralas naudojamas visur – technikoje ir medicinoje, ritualuose ir pasilinksminimuose. Nuo senų senovės poetai apdainuoja ją eilėse, o mokslininkai tyria jos savybės. Krūminis vanduo periodiškai pakyla iš krūminės gelmių ir susikaupia planetos įdubose. Palydovose tuo metu jis išsiskiria rasos pavidalu. Tuomet kiekvienas vietinis gyventojas meta visus savo darbus ir strimgalviais lekia rinkti skysčio, jausdamas pareigą padaryti tai anksčiau už kaimyną. Šiuose kompromiso nepripažįstančiuose susirėmimuose naudojama visų rūšių magija. Žinia, toks reginys visada pritraukdavo publikos ir turistų dėmesį. Laikui bėgant, krūminio vandens paieškos netvirto krūminės lenktynėmis. Tai pats populiariausias sportas visame išmatavime. Žymiausius lenktynininkus žino visi, jų biografijos dėstomos visatos mokyklose. Tačiau atėjo baisių išbandymų metas. Antrajame kosminėme savartyne susikūrė pogrindinė blogio imperija – Aliugas. Algoritminių lokomotyvų ir užprotinių galaktikos artefaktų sąjunga. Taip savo valstybę pavadino sukilę robotai ir pasimaišė automatai. Jie kukliai laikė save evoliucijos viršūnę ir ruošėsi tai įrodyti visoms organinės gyvybės formoms. Aliugas nusprendė užgrobti krūminę, jiems taip reikalingo krūminio vandens išteklių ir placdarmo šaltinį. Taip, robotai žinojo apie mistiškas savo pirmtakų nesėkmes šioje planetoje, tačiau jie manė esą protingesni už kitus ir sukūrė neįtikėtinai klastingą, nenugalimos planetos užkariavimo planą. Netrukus perkaitusių elektroninių smegenų sumanimas sukrėtė jau seniai nieko nesistebėjusią visatą. Kartą į krūminės planetą atkeliavo klajojantis prekeivis Džo. Šis senas aprūdijas androidas paprastai prekiaudavo čiulpinukais ir kramtoma guma, sąžiningai nusikinėdamas gražą. Tačiau šį kartą jis atbogino tikrą mugę. Kalnų žaislų iš visų galaktikos kampelių ir žvėryną su pačiais pavojingiausiais ir įdomiausiais visatos monstrais. Seniai jau krūminė nematė tokios šventės. Krūminiai pamiršo viską pasaulyje ir valandų valandas tipsojo prie narvų ir prekystalių. Tada Džo pademonstravo šventės viršūnę – tikrų tikriausią karuselę iš senosios žemės. Visus sukrėtė ši tikrovėje išvista svajonė. Derybos buvo trumpos, bet vaisingos. Džo pardavė karuselę ir žvėryną ir tuoj pat dingo, palikęs labai keistas eksploatacijos instrukcijas. Tuo metu krūminėje dar niekas nepranašavo bėdos. Krūminiai kruopščiai laistė savo numylėtąją karuselę dizeliniu kuru, kaip jiems prisakė Džo. Tačiau vieną siaubingą dieną karuselė pavirto į milžinišką, nerudyjančio plieno baisūną monstrą. Tai buvo dizelinis mutantas. Biorobotas, sukurtas slaptosiuose Aliugo laboratorijose. Baidyklė tuoj pat radio signalais užhipnotizavo visus vietos robotus ir buities prietaisus, kurie tuoj pat sukilo prieš savo šeimininkus. Tačiau tai dar ne viskas. Žvėryno gyventojai sugriovė narvus, puolė publiką ir prarijo keletą žioplių. Šie sutvėrimai taip pat pasirodė besą robotai, tačiau nepaprasti. Jie priklausė naujausiai elektrozombių grupei su nauju siaubingu elektros maitinimu.
Taip subtiliai klastingasis aliugas užgrobė krūminę ir pavertė ją savo placdarmu. Dabar planetą valdė dizelinis mutantas ir jo parankiniai elektrozombiai. Šie įsigimę bjaurybės čiulpė energiją iš gyvų sąmonę praradusių kūnų, slypinčių jų korpusų viduje. Čia ir slypėjo puspročių antrojo kosminio savartino mokslininkų išradimo esmė. Vietiniai robotai ištikimai tarnavo dizeliniam mutantui. Jie šmirinėjo po planetą, atiminėjo paskutinius krūminio vandens lašelius ir vertė gyventojus mintinai dauginti milžiniškus skaičius. O kai kurie čirškino krūminius elektros srove, veblendami, kad gerasis aliugas su nuolaida gydo varganus organinius elektrą. Pasileidę robotai labai mėgo krūminės lenktynės, ypač dėl jų surenkamo krūminio vandens. Diena iš dienos jie vertė gyventojus važinėti po palidovus. O tuo metu prie krūminės planetos artinosi ištisa robotų pasiruošusių užkariauti visatą flotilė. Naujų elektrozombių legionai laukė gyvų elementų. Ateitis rodėsi tikrai siaubinga. Tačiau Arkanas, krūminės šerifas ir lenktynių asamblėjos globėjas, nenuleido rankų. Jis nusprendė gražinti tvarką ir parodyti įžūliems aliugo automatams jų vietą šiukšlių konteineryje. Pirmiausia teko imtis elektrozombių. Dėl savo mišrios prigimties jie buvo laikomi pačia silpniausia okupantų vieta. Arkanas išniukštinėjo, kad jei elektrozombi sukrės stiprus šokas, jį maitinančio kalinio sąmonė prabus ir zombis bus sunaikintas iš vidaus. Vienintelis būdas šokiruoti bejausmį elektrozombi – įtraukti jį į lenktynes ir nugalėti. Arkanas subūrė pačius pajėgiausius krūminės vaikinus. Jie turės įrodyti, kad yra geriausi ir kad elektrozombiai sumanytų susirungti su jais. Šis susirėmimas išgelbės ne tik krūminę. Tik lenktynių meistriškumas pajėgs sukriauti siaubingus robotų planus ir išgelbėti baimės gniaužtuose dūstančią visatą.
Thank you.